Prezidento komunikacijos grupės atstovai teigė, kad prezidentas Gitanas Nausėda kirpėjo paslaugomis paskutinį kartą naudojosi gruodžio 15 dieną. Esant poreikiui, prezidentą ir pirmąją ponę karantino laikotarpiu pagrimuoja ir sušukuoja Lietuvos Respublikos prezidento kanceliarijos darbuotojai. Sveiki, mėlėjai. Na va, žinokit, šūvių yra tiek, aš nežinau, ar spėsim, todėl reikia labai greitai. Nu, pirmas mūsų... Kalbėt mažom raidėm. Jo, pirmas mūsų šūvis, orakuliškas, apie gogiją. Guoga. Gogija, goga. Ne, šiliko. Aš tai norėčiau nusimesti nuo savo sąžinės tokį didelį akmenį ir atsiprašyti buvusio Seimo pirmininko Pranckiečio. Va. Tu pameni, kai aš iš jo juokiausi, kad jisai nuvažiavo pernai pavasarį į Ameriką ir nepastuos. Jo. Arnai. A. Užpakalio laižymas tiems, kurie dabar viršui, yra taktika. Norint išvengti dar vieno užsidarymo, per anksti atsidarius, geriau iš viso neatsidaryti. Čia langų firmos reklama? Nežinau. Žmonės išmanantis toks vos ne kosminis laivas. Numatoma kaina normaliai nėra labai didelė tokio sudėtingo objektų 650 tūkstančių eurų, ne? Čia tas kapeikas čia tu man aiškini. Jo, dabar paskelbiamas viešasis pirkimas. Tai palaukite. Tai va, mylėjai, geriausias verslas Lietuvoj yra viešieji pirkimai. Savi iš savų kišenių persideda, arba iš valstybės paėmė, įsidedi savo gerą kušą ir tada... Nu, bet žiūrėk, vyras ir žmona jau per naglai. Automatiškai mes negausime pigių amerikietiškų suskystintų dujų, automatiškai mūsų independence bus pavadinta dependence, depend, priklausomas. Šūdo kasnį įteisino kažkokių tai kirminų lervų kaip maistinio produkto vartojimo galimybę. Vienu žodžiu, kirminai valdo! Gintarai. Mėlėjai, mes esame nepriklausomi ir norime likti laisvi. Mums labai reikia jūsų palaikymo tęsiant Kitaip TV, sąmokslo teoriją, kontrolinį šūvį. Taip paprasta. Tapkite mūsų patronais.